krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į sostinės Avia Solutions Group Arena. Čia jau greitai BCFL LKL čempionato mačas tarp Vilniaus Wolves ir Mažeikių M-Basket. Delamau lygus 2-2 ir Paliukėnas į žaidėjo poziciją ir karto veržiasi pro Kariniauską ir veikia savo bičiulį žaisdamas vieną įmas iniciatyvos. Matome persivaro kamulį, jokio derinio ir iš karto žaidžia individualiai. Čia Beručkos reidas po krepšių baigėsi. Dabar ir Žagaras ir Kariniauskas ant parketo žaidinėja kamulį Kariniauską. Oi, koks Kariniausko perdavimas. Išleidus į aikštelę centro pozicijoje, mobilus, greitas, daugiau gynybinis aukštaugis. Reikia masės, gali Gagičių išleisti. Dabar gynybai nesusikalbėjimą. Vilkai su kamuliu. Iškevičiaus juvelyrinis perdavimas Minetui. Džonsi Kolinsas Žagara. Nolinsas Jomantas labai gerai, neužlaikė kamulio, žaibiškas perdavimas į rankas, kaip į žaidėjas, persivaro kamulį Jomantas. Koks perdavimas ir kaip apmaudina operatyviai, grįžo prie savo jo krepšio. Žagaras naudojasi Gagičiaus užtvarą ir pagaliau prisitaiko. Laisvinti kamulį pro nugarą, kažkas naujo iš Staniulio repertuaro, to dar nesu matęs, bet ataka buvo tuščia. Na, kaip pradeda, dvigubinimas iš Kevičius pažėra. Ir čia jau reikėjo šokdinti varžovą. Iškevičius blokavo pažėrą, Paliukėnas netrukdomas. Trys taškai, sakyčiau, čia. Galbūt Žagaras. Vėl prie Staniulį, Staniulis pučia kamuolį. Antrą kartą. Džonsi Kolinsas su juo. Staniulis misteriu ir čia nespėja Eigirdą Žukauską. Žagaras ilgai laikėsi ore, nepataikė, nepavyko ir Gagičiui mušti kamulio į krepčiai. Ir čia Žagarai atšoka kamuolys, pasiseka Latviui ir šį šansą. Jis jaučiasi lengvabūdiškas atsipalaidavimas Wolves krepšininkų žaidime. Tik Arnas Beručka toliau. Kieno perdavimas misteriui. Ir Staniulis šiandien grūmėsi kaip liūtas. Ketvirtoj pozicijų Minetas penktoj, dar to nematėm šiandien beras. Misteris gerai susikūrė erdvės, taikus metimas. 11 taškų šiame kelinėje suvertė Kitinavičiaus auksiniai su Laimonas. Oi, koks sunkus metimas per varžovų rankų mišką. Misterio gynyba. Dviejų Latvijų dvikova. Ir Žagaras paleidžia savo tėvinainį, su kuria labai draugiškai. Pasakys šeimininkai. Žemai, labai rizikingas ir netikslus perdėmės. Paliukėnas perima kamulį, lekia į greitą polimą, nusimeta kamulį Dolinsui. Iš vidutinio nuotolio dar du taškai. Taip, 72. Jo mato žie gynyboje sujudėjo. Bet Kantino nespaliko Iškevičių. Pastarasis nepasinaudoja šią galimybę ir visus reikalus. Paliukėnas centruoja prieš Beručką. Kiek daug centravimo pastaruoju metu. Mažeikių polime, Artūras Jomantas, koks. Komanda skiria vos 4 taškė. Žakaro kablys kairė ranka. Tai nėra prasta. Viskas, galutinis rezultatas 84-72.